Трауки. Ужлыките. Ой, холодно. Холодно. Огурка с майонезом. Вода pradės lūpti ir žodžiu. Jeigu turi stipresnį partnerį, pasiimate lastinę gumą. Aš negazdinu. 1, 2, 3, važiuojam. Nu tai ką, sveiki, kebrytė, vėl blogas, va, banana prieš orkiautą. Banana valga. Eilinė diena ūpėsi. Bandysim šiandien nurodyti jums, ką mokam. Tai rankų lenkimas ir biškai kalisteniks. Pažiūrėsim, žodžiu. Nu, hebra, bus įdomu, žinokit. Bus įdomu. Čia mes stiprėjom, realiai. Ką tu, Jaroslavas? Pagaliau nusipirko tikro šokolado. Nes prieš tai ten kažkokia anglis buvo. Ir dar prieš varkiautą. Prieš varkiautą dar imbiero. Imbieras, kebra, pasidominuoja. Šviežias. Šviežias, pažiūrėkit. Nuskustas, va. Kaip kiaušinė. Duok tu man to šokolado, kad geriau. Pažinkit, čia yra agurkas ir majonezas. Slapyvardžio tik tokie. Ką dabar darai, papasakok? Pirštų stiprino. Pirštų stiprino. Rimtai žiūri rankų lenkimą. Kaip galvoji, nugalėsi vieną dieną mane? Nežinau, retai. Nesak. Kaip aš pasensiu dėmen. Jeigu turi stipresnį partnerį, pasiimate lastinę gumą ir užsidedat. Ir ta guma jūs trauks atgal, nu davai. Tai čia dar sunkiau bus. Čia kad man. Jo, jo. Kad man sunkiau, jam lengviau. Rėmai bus sunkiau dabar kaip tik. Sunka, ne? Va dabar žiūrėk, tau challenge'as. Vat yra Elijus. Kiek Elijų tau metų? 16, a tau 15. Davai rankas reikia plaušyti. Let's go. Nu ką, galingi vyrai susitiko, tikrai verti vienas kito. Nu davai, 1, 2, 3, važiuojam. Eliau, su visu svoriu, su visu svoriu. Top rollas, kaip sakiau, lenk riešą. Elius tiktai kalistetiką daro. Jisai rankų lenkimą visiškai netreniruoja. Viskas. Ir dar kas buvo, ta valkūnė nuslydė nuo šilo. Tai reikia laikyti. Bet vėl, jisai, nu, antrą dieną tik lenkimą daro. Čia lygu nieko, hebra. Nu, ką galvoji apie Elių? Nu, bet jisai street workouteris. Kiek Elių laiką street workoutų siemi? Nu, blėt, nežinau, galima sakyti metus, jeigu normaliai. Metus, ane, bet ir pristrukimus su svoriu darai. Darau su kiem kilu, ten, tris repus. Stipus su šiem kilu darau. Jo, čia rimta. Lėti karivėliai, vėliau pademonstruosim. Labai. Iron grip svarbiausia turėti, jeigu turi šitą, gali va taip užėti. Akujenas yra pratimas, vėliau Elius parodys, kaip jisai taip toksiai stapas stiprus. Tai įsivaizduokit, jisai tik vis antrą dieną. Jeigu jisai čia patreniruos šitą jėgą, va čia va, iš kalistėtiką, va čia va perteis, čia bus pizdės. Elijau, top rolą, kaip sakiau. Laikyk. Davai, top rolas. Blamba, paėmė. Eliau, davai, šiegus. Viskas. Bet, kaip mes atėjom, tu jau treniruotę gerą padarėjai. Nešviežės jisai yra. Klausyk, reikia tau šviežiam būti. Ir tau šviežiam būti. Aš esu šviežės. Ai, teisingai, jis šviežės. A tu jau nusikalės. Nu jo, biškai pasportavęs. Nu hebra, klausykit, intriga, followinkit ir sužinosim, kaip jie bus švieži. Susirašysim, susitiksim, pamatysim, kuris iš tikrųjų kieta. Bliuot! Nu, tu dėjina. Pamėginsiu 30 kg. Bliuot! Okei. Tai... Stop! Nori išmokti, kaip daryti slow muscle-upą, tai dabar aš tiesiog įmokau pirmą, kaip pajust false grip'ą, kai kabi ir tiesiog po to galėsim progresijų daryti negatyvai. Parodik false grip'ą. False grip'as atrodo taip. Pirmiausia, reikia patogiai
как будто galėtų patogiai kabėti, va taip papaimi turniką. Pirmas žingsnis kabojimas. Jo, pozicijoje, su false gripu. Jo. Kabojimas su false gripu, nu taip. Davai, padaryk. Tu čia mokinys. Jo, va taip, va ne. Jo, false gripas. Bandyk išlaikyti, nes jo. Pažiūrėk, užlenktas riešas realiai. Jo, reikėtų dar biškį labai. Daugiau, daugiau. Pirmam kartui, neblogai, neblogai. Riešai tau labai skaudės, oda pradės luptis ir žodžiu. Aš negazdinu, bet tiesiog sakau, kad pirmos dienos, tai ant riešo tiesiog, nu, bus didelis skausmas, ten neįsigazdinu. Neįprasta pozicija jo, tiesiog. Neįprasta pozicija labai. Jo. Viskas normaliai. O po to, kai priprasi, tai tiesiog galėsi slumas lapus viską daryti freestylintą. Nu, jau žodžiu, bus abis. Mėnesiuką kokį pavaryk, yeah, prisipratink ir bus normaliai. Užlaikyti. Ui. You hold it, suka. I hold it. How you hold it? I don't know. Tėja, saka rėmai, saka, ką tu čia gera. Kaip čia prie rankų linkimą perėsi, saka, kas čia vyksta, saka, jau rimtai tu čia rašies. Aš sakau, čia ir yra rimtas sportas, realiai street workoutas, body buildingas. Ne, jeigu norit, va tikrai vienu rankų stiprių, pirštai, riešas, va, ilbiai, viskė, darat rankų lenkimą. Aš tai pastebėjau, dėl to aš tai ir treniruoju. O dabar nuėliau, davai, dabar va, užlaikim šitą padarysim ir laikam 30 sekundžių. Vienas, nu aš negaliu be turniką, bet reikia ir rankų rinkimą, todėl dabar miksuoju. Dabar išlaikau tiesiog, vat, ir jūtės miksuoju, vat, ir netau. Aš jau. Einam dabar plančią palaikysim. Tai rankų lenkimas prideda jėgų street workoutui. Rankų lenkimas į trasą. Jaroslavas irgi stiprina su gerūtė riešus. Elius genstendą daro, visi dirba. Nu davai. Давай, Юра. Лук, so funny. Мегину нусмаукта, жаси. Головой, а как че, блядь, покельт? Ой. Покели, маститая поза, ишменчис. Блядь, реши палит. Элюс дядаси держа. Че, полайкима команда. Давай, Элю. Кашкайте, ну шевиньоя. Кай бульви мыша. Давай, трауки. Исклепа. Просто ищ виса, Йокина. Добар вот, сука, реки мапусе. А прежде ты отгал, суки, блямба. Okay. Ярослав, show how you done at beginning. I don't remember, да. You're a terrible.
Ментал фокус, я бро. Полу, аш esu žodžiu pavargęs. Nebereaguoju вообще nieko. Jaučiuosi tuščias kaip indas. Ir jo. Atėjau su daug minčių, išeinu tuščias вообще. Sportuokit, jei turit, nežinau, overtinkinat ar kažkas tai stresas, įsitaškykit ir gerai jausitės. Ir follow, follow Hebra ir bus daugiau blogelių. Follow Hebra, follow.